Tai sveiki visi. Šiandien su jumis esu aš, Livija Kučytė, ir šiandien kalbėsime apie tokią labai įdomią um, kriptovaliutą pavadinimu Dogecoin. Ir iš tiesų turbūt esate girdėję apie šią kriptovaliutą, jos populiarumas labai smarkiai šoktelėjo prieš kelis metus. Ir iš pradžių ji buvo laikomas toks kaip pokštas, ir dabar ji yra iš tiesų gerai žinoma valiuta šiomis dienomis. Svarbu pabrėžti, kad Dogecoin nėra memas, nėra pokštas, iš tiesų ji turi savo specialią blokų grandinę ir darbo įrodymo sistemą, kaip ir kitos kriptovaliutos, ir nuo atsiradimo laiko iš tiesų išlaikė savo pozicijas 20 geriausių kriptovaliutų sąraše. Ir taip pat svarbu paminėti, kad Dogecoin kaina paprastai gerokai atsilieka nuo geriau žinomų kriptovaliutų, tokių rimtesnių galbūt laikomų, kaip tarkime tas pats Bitcoinas ir Ethereum ir anksčiau pristatytos būtent šiame cikle kriptovaliutos. Tačiau yra labai svarbu aptarti būtent šios valiutos ištakas ir dabartinius rezultatus. Ir tai sužinosite šiame seminare internetu, todėl labai kviečiu kartu įsitaisyti ir pasiklausyti apie Dogecoin. Tai kaip visada pradėsime nuo įspėjimo apie riziką. Tai jeigu žiūrite šį vaizdo įrašą, rekomenduoju sustabdyti šią skaidrę ir susipažinti su galima rizika. Taigi prekyba Admiral siūlomomis finansinėmis priemonėmis kaip CFD akcijomis ETF-ais yra susijusi su didelė rizika, kuri dėl savo sudėtingo pobūdžio netinka visiems investuotojams. Prieš sudarydami klientų sutartį ir sudarydami sandorį būtinai perskaitykite mūsų paslaugų teikimo sąlygas. Jei reikia, pasikonsultuokite su specialistu, kad įsitikintumėte, jog suprantate su prekyba susijusią riziką. Šis turinys skirtas tik informaciniams ir švietimo tikslams. Internetinę mokomąją medžiagą sukūrė ir pasauliniai auditorijai ją platina Admirals Group AS investicinės įmonės. Todėl atkreipkite dėmesį, kad šioje sesijoje pateikama informacija gali būti netinkama visiems. Norėdami gauti atitinkamos informacijos apie grafikus, sąlygas ir bet kokią kitą informaciją, apsilankykite mūsų puslapyje admiralmarkets.com, pasirinkite savo gyvenamąją šalį ir susisiekite su tinkamu biuru. Šis turinys yra tik bendro pobūdžio informacija ir nėra skirtas teikti prekybos ar investavimo patarimus ar asmeninės rekomendacijas. Bet kokia informacija susijusi su ankstesniais investicijų rezultatais nebūtinai garantuoja būsimus rezultatus. Admirals neatsako už bet kokius jūsų tiesioginius ar netiesioginius nuostolius patirtus dėl bet kokio investavimo pagrįsto šiame turinyje pateikta informacija. Informacija nėra skirta JAV, Belgijos ar kurios nors konkrečios šalies gyventojams ir nėra skirta platinti ar naudoti bet kokiems asmenims bet kurioje šalyje ar jurisdikcijoje, jei toks platinimas ar naudojimas prieštarautų vietos įstatymams ar kitiems teisės aktams. Tai Admirals pateikia išmanius finansinius atsakymus jums jau nuo 2001 metų ir mes įsipareigojame teikti savo klientams kuo daugiau galimybių jų finansinėse kelionėse, užtikrindami patrauklės prekybos sąlygas ir taip pat išskirtinę prekybos ir investavimo ekosistemą. Tai mūsų šūkis taip pat yra mokytis, prekiauti ir investuoti. Tai kviečiame taip išbandyti mūsų demo prekybą. Taip pat siūlome prekiauti ir investuoti daugiau kaip 8,000 rinkų, tai pradedant nuo Forex iki indeksų, akcijų, žaliavų, obligacijų, investicinių fondus ir skaitmeninių valiutų, apie kurias taip pat ir šiandien pašnekėsime. Ir turbūt kyla klausimas, tai kodėlgi Admirals? Tai visų pirma, mes siūlome daugiau kaip 4500 prekybos priemonių iš 15 didžiausių biržų jūsų investavimo idėjoms palaikyti. Taip pat, organizuojama interaktyvius kursus ir seminarus internetu, kas, iš tiesų yra puikia priemonė jūsų taip pat finansinių žinių stiprinimui. Tai labai labai džiaugiuosi tiems, kas prisijungėte arba žiūrite YouTube platformoje. Ir taip pat dėl kainodaros, kadangi galite investuoti vos nuo 2 JAV dolerių centų už akciją JAV akcijas ir taip pat jums vienas nemokamas sandoris per dieną priklauso. Taigi šiandieną, kągi mes aptarinėsime, tai visų pirma, tradiciškai susipažindinsim, kas yra Dogecoin kriptovaliuta ir kaip ji veikia būtent, taip pat
pasižiūrėsime, ar Dogecoin kaina gali pasiekti 1 JAV dolerį. Apžvelgsime, kokie yra Dogecoin kriptovaliutos panaudojimo būdai, taip pat šios kriptovaliutos privalumai ir trūkumai. Taip pat peržiūrėsime kelias populiariausias Dogecoin prekybos strategijas ir, na, pasamprotausim, kur Dogecoin galėtų būti po 5 metų. Tai galime pradėti tokį klausimą, kas yra tas Dogecoinas. Tai pradėsime truputėlį nuo istorijos. Tai 2013 metais Adobe biuro Sidnėjuje produktų vadybininkas Jacksonas Palmeris kartu su IBM programinės įrangos kūrėju Biliu Markusu sukūrė Dogecoin kriptovaliutą. Na, o jos pavadinimas yra nuoroda į tuo metu labai populiarų šuniuko memą su Šibu Inu veislės šuniuko veidu. Ir galite matyti taip pat pateiktoje nuotraukoje. Ir, na, šios kriptovaliutos sukūrimo tikslas, na, buvo būdas šiek tiek pasišaipyti iš šurmulio ir didžiulio susidomėjimo kriptovaliutomis. Kitaip sakant, tokio hypo. Ir, na, pačio memo populiarumo laikais jau seniai praeitie iš tiesų, nes, na, nebėra labai populiaru iš tiesų naudoti šį šuniuką. Tačiau Dogecoin, pati kriptovaliuta, tapo iš tiesų rimtu konkurentu kripto rinkoje ir, na, tai labai nustebino netgi jos būtent pačius kūrėjus ir, na, to pačiu visą visuomenę. Ir kaip ir daugelis kriptovaliutų, Dogecoin yra pagrįsta atvirojo kodo Litecoin programinė įranga. Ir pats Dogecoin išpopuliarėjo dėl, na, savo tokio patrauklumo žmonėms, kurie domėsi kriptovaliutomis. Taip pat, na, populiarumo viena priežastimi yra laikomas, na, toks įdomus pavadinimas ir, na, pati kilmės istorija. Ir, na, taip pat mažesnės kliūtis patekti į rinką, kas, na, lyginant su kitomis populiariausiamis kriptovaliutomis. Ir jau 2019 metais vasarą Dogecoin entuziastai šventė, kad kriptovaliutų birža Binance įtraukė būtent šią monetą į biržos sąrašus, o 2023 metų gruodžio mėnesio duomenimis Dogecoin rinkos kapitalizacija buvo beveik 13 milijardų dolerių. Tai iš tiesų pati Dogecoin infrastruktūra įgauna gerbėjų ir kūrėjų palankumą. Na, o dėl aktyvios kasėjų kriptovaliutos bendruomenės jį toliau veikia ir jie toliau yra prekiaujama, na, daugiau negu 10 metų. Ir būtent nepaisant jos kilmės, pati kriptovaliutos esmė ir jos, na, trumpalaikis ar netgi ilgalaikis potencialas slypi jos blokų grandinėje ir būtent tame, kaip ši valiuta veikia. Tad aptarsime pačią blokų grandinę truputėlį vėliau. Ir galiausiai atsakydami į klausimą, kas yra Dogecoin, tai galime pasakyti, kad Dogecoin yra atvirojo kodo kriptovaliuta veikianti lygiarangių vartotojų tinklo principu. Taip, sekant į Dogecoin veikimo principą, tai iš tiesų Dogecoin yra labai panaši iš esmės į patį Bitcoiną. Kaip ir Bitcoinas, Dogecoin turi savo blokų grandinę, o kasėjai naudoja kompiuterius, kad išspręstų sudėtingas problemas ir, na, taip sukuria papildomas Dogecoin monetas, užbaigus būtent tų įvairių matematinių uždavinių sprendimą. Ir kaip ir daugelio kriptovaliutų atveju, žmonės, kurie naudoja savo kompiuterio galią Dogecoin kasimui arba pačio tinklo palaikymui, jie, na, gauna apdovanojimą nedidelį kiekį papildomų Dogecoin monetų už savo pastangas. Ir, na, sukūrus arba uždirbus tokią Dogecoin kriptovaliutą, na, ją galima laisvai prekiauti ir pačioje blokų grandinėje. Tai trumpai priminimui, kaip veikia tokia blokų grandinė, pateikiau tokią trumpą schemą, kaip norint atlikti pavedimą Dogecoin, pirmiausia yra inicijuojama, na, transakcija, tada pats tinklas, šie minėti kasėjai tikrina tą transakciją, ar ji yra teisinga ir korektiška, tada yra formuojamas naujas blokas su visomis tomis naujomis transakcijomis ir, na, jeigu viskas yra teisinga, pati blokų grandinė yra atnaujinama ir, na,
tas pirmasis išsprendęs tą mįslę ir sudaręs bloką gauna kasimo atlygį, tai Dogecoinus. Tačiau, na, verta išskirti, kad Dogecoin nėra tapatus Bitcoinui ir yra tam tikrų skirtumų. Tai visų pirma, nors Dogecoin naudoja labai panašią blokų grandinės būtent sistemą, Dogecoin kūrimo procesas yra daug paprastesnis ir, na, gali būti užbaigtas greičiau negu pačio Bitcoin. Ir taip pat, skirtingai negu Bitcoin, Dogecoin skaičius yra neribojamas. Ir tai reiškia, kad Dogecoin yra labiau infliacinė moneta ir, na, tai jau buvo numatyta ją formuojant ir ją vystant bei kuriant. Ir, na, atskirų Dogecoin kaina gali mažėti, kai monetų pradeda daugėti, na ir tai šiek tiek apriboja galimą vertę, kurią gali pasiekti vienas Dogecoinas. Ir visų laikų didžiausia Dogecoin kaina iki šiol buvo maždaug 68 JAV dolerio centai ir, na, ta kaina buvo pasiekta pačioje kriptovaliutos populiarumo viršūnėje ir, na, nuo to laiko Dogecoin kaina gerokai sumažėjo. Ir galime taip eiti į kitą skaidrę ir pažiūrėti, ar ta Dogecoin kaina gali visgi pasiekti 1 JAV dolerį, nes, na, atrodo, visai jau nebedaug buvo likę. Tai iš tiesų techniškai, na, tai yra įmanoma, kad pasieks tą 1 dolerį, tačiau daugelis analitikų mano, kad tai yra mažai tikėtina ir kad prireiks nemažai metų, kad tai įvyktų. Jeigu iš viso tai galėtų įvykti. Tai yra, na, daugybė priežasčių, kodėl Dogecoin kaina sunkiai ir tik tai galimai pasieks tą 1 dolerio ribą. Tačiau verta taip pat atsižvelgti, kad, na, pati moneta dar nebuvo sulaukusi tokio populiarumo lygio, kaip, tarkime, populiariosios kriptovaliutos. Tai galbūt tai yra dar potencialu ir galbūt tai yra viena priežastimi, kodėl tai dar nėra pasiekta būtent ta 1 JAV dolerio vertė. Tai būtent, kad nenutiko dar tokio populiarumo šuolio. Ir nors Dogecoin yra didelis, na, žaidėjas kriptovaliutų pasaulyje, ji vis dar konkuruoja su žinomais pavadinimais ir patys investuotojai dėl to, na, yra labiau linkę rinktis būtent geriau žinomas alternatyvas, labiau galbūt solidžiai atrodančias alternatyvas. Ir, na, galiausiai ta pati infliacinė prigimtis, tai kad Dogecoin skaičius yra neribojamas, reiškia, kad, na, bet kokiu atveju kaina laipsniškai gali mažėti ir net jeigu Dogecoin atgaus didesnę, na, rinkos dalį ar padidins populiarumą, vis tiek, na, ta infliacinė kilmė egzistuoja. Ir labai svarbu pabrėžti, kad Dogecoin nepasižymi kažkokiu didžiuliu unikalumu. Jos būtent kilmės istorija ir būtent ryšys su ta internetiniu pokštu, tuo Shiba Inu šuniuku, iš tiesų turbūt yra vienintelis unikalumo bruožas laikomas, kadangi, na, daugiau nėra būtent kažkokio išskirtinumo lyginant su kitomis kriptovaliutomis, kurios, na, visada atneša kažkokią ar būtent technologinį, atsiprašau, kokią naujovę ar patobulinimą būtent pačiai blokų grandiniai ir jos modeliui, ar kriptovaliutų apribojimų sumažinimas, ar saugumo užtikrinimas. Tai iš tiesų svarbu pažymėti, kad, na, Dogecoin truputėlį nublanko kitų labai inovatyvių kriptovaliutų atžvilgių. Ir būtent tai taip pat daro įtaką investuotojams, kurių akį taip pat pritraukia ir įdomesnės naujos kriptovaliutos. Ir iš tiesų visi ieško to kito bitkoino, bet, na, Dogecoin yra tiesiog per daug panašus į bitkoiną, kad sukurtų papildomą vertę. Todėl turbūt kyla natūralus klausimas, ar ta Dogecoin kriptovaliuta gali būti gera investicija. Tai, na, visų pirma, Dogecoin, kaip ir visos kriptovaliutos, yra labai rizikinga investicija, kadangi pati kriptovaliutų rinka yra labai dinamiška, nenuspėjama ir labai greitai besikeičianti. Ir, na, pats atsakymas į klausimą, tai gera investicija, yra labai subjektivus.
kadangi, na, tai priklauso nuo pačio prekiautojo. Ir Dogecoin yra valiuta, kurią galima iš tiesų sukurti lengviau negu jos konkurentus, tačiau, na, dėl nepastovios valiutos vertės ir tendencijos pasiekti, na, tą infliaciją, Dogecoin kaina tikriausiai išsilaikys ten, kurie yra dabar. Ir, na, vietoj investavimo į kriptovaliutas, Dogecoin dažnai taip pat yra naudojama kaip būdas suteikti žmonėms mažų arbatpinigių ar, na, kaip mainų forma kokiuose pažįstamų ar draugų internetinėse bendruomenėse, ypač kriptovaliutų tematika, na, tai truputėlį yra įvairiai naudojama ta Dogecoin kriptovaliuta. Toliau analizuojant kainos raidą, pasitelkiant Dodžo ir JAV dolerio poros CFD mėnesinį grafiką, tai galime matyti, kad iš tiesų pati vertė buvo populiariausia 2021 metų pradžioje, kada ir Elonas Muskas išgarsino taip pat šią kriptovaliutą ir tiesiog pati kriptovaliuta patyrė tą milžinišką šuolį populiarumo. Tačiau, na, galime matyti, kad po truputėlį vertė krito ir dabartiniu laikotarpiu ji stabilizavosi, kas irgi yra iš tiesų įdomu. Ir tęsiant toliau, tai kamgi galima naudoti tą Dogecoiną, kodėl jis čia egzistuoja ir kodėl žmonės vis dar jo domisi. Tai iš tiesų šiuo metu Dogecoin dažniausiai yra naudojama internete, kriptovaliutų bendruomenėse, kaip ir minėjau, ir tačiau yra dar naudojama tokiuose socialiniuose tinkluose kaip Reddit arba X, kaip buvęs Twitteris. Ir ji taip pat gali būti naudojama kai kuriems pirkimams apmokėti, bet tik mažmenininkams, kurie Dogecoin priima kaip valiutą. Tai viena tokių įmonių yra būtent Elono Musko SpaceX, kuri priima Doge monetas, ir taip pat Dallaso Mavericks NBA komanda, kuri palaiko bilietų į rungtynes bei fanų atributikos pirkimą būtent šią kriptovaliutą. Tai iš tiesų labai įdomu, kaip kai kurie verslai, didžiuliai verslai pasitelkia būtent šią kriptovaliutą. Ir taip pat Dogecoin yra aktyviai prekiaujama, todėl, na, patyręs kripto prekiautojas gali gauti pelno prekiaudamas šią valiutą ir, na, žmonės tikrai kreipia į tai dėmesį. Ir kita vertus yra svarbu žinoti, kad, na, kaip efektyviai prekiauti Dogecoin, kadangi vien laukti palankių kainų gali neužtekti, kad, na, pati prekyba atneštų kokią tai pelno, nes, na, kitu atveju tai gali atnešti tik tai milžiniškus nuostolius. Dabar labiau išskiriant būtent tuos kriptovaliutos privalumus, tai kaip ir kiekviena valiuta, būtent ir kriptovaliutos, ir Dogecoin turi savo trūkumus, savo privalumus. Tai viena būtent tų privalumų yra auganti bendruomenė, nors iš kainos grafiko matėte, kad pats populiarumas sumažėjo nuo tada, kada ji buvo labai smarkiai liaupsinama visuomenės rate. Na, ji vis tiek mėgaujasi augančią ir, na, įvairiapusę bendruomenę, ir darant prielaidą, kad paklausa ir toliau augs, na, tai gali padėti išlaikyti stabilę tą Dogecoin kainą ir netgi padidinti tą monetos vertę. Ir taip pat yra jau minėtasis būdas lengviau uždirbti, lengviau iškasti pačią kriptovaliutą lyginant su kitomis. Ir tai yra būtent paprastesnis ir greitesnis modelis ir lengviau netgi pasiekiamas. Ir taip pat lyginant ne tik su Bitcoin, bet ir su kitomis kriptovaliutomis, tiesiog Dogecoin yra labai lengvai išgaunamas. Ir galiausiai verta paminėti, kad, na, ši kriptovaliuta buvo visgi išleista 2013 metais ir tai yra ankstyvas kriptovaliutos pasiūlymas. Ir, na, tai daro ją vis tiek viena pirmųjų pagrindinių valiutų. Ir, na, tokios ankstyvosios naujovės šią valiutą ir padarė tokią įdomesnę kai kuriems, na, prekiautojams ir investuotojams. Na, bet ir kaip ir kiekviena kriptovaliuta, taip pat egzistuoja ir trūkumai. Tai taip pat pirmoji yra tai, kad pasiūla yra neribojama ir
Vieni gali tai matyti kaip novatorišką ėjimą iš kūrėjų pusės, tai vis tiek yra laikomas kaip vienas didžiausių trūkumų dėl būtent tos pačios vertės mažėjimo. Ir taip pat, na, jos infliacinis pobūdis reiškia, kad, na, investuotojai nesitikė, jog monetos vertė laikui bėgant labai išauks ir, na, taip yra apribojamos galimybės pasipelnyti. Taip pat svarbu išskirti ir tai, kad, na, Dogecoin yra ribotas techninis palaikymas ir tai reiškia, kad pati kriptovaliuta turi žymiai mažesnę komandą negu, tarkim, Ethereum ar Bitcoinas ar kitos kriptovaliutos ir ji nebuvo atnaujinta nuo 2015 metų. Na, kas lyginant su kitomis kriptovaliutomis, tarkim, jau minėtoji Cardano, tai, na, atnaujinimai atrodo vyksta itin nuolat ir pagrindinių taisyklių pasikeitimai ir kiti pokyčiai pačioje sistemoje. Ir viena vertus investuotojams tai suteikia stabilumą tam tikrą, tačiau kita vertus tai reiškia, kad gali būti sunku gauti pagalbos, jeigu, tarkime, kiltų problemų su jūsų Dogecoin pinigine. Tai toks truputėlį ir tikrai nemenkas trūkumas ir dėl ko irgi investuotojai kreipia dėmesį į šią kriptovaliutą, bet kai kurie renkasi kitas. Tai taip pat paskutinis toks įžvelgtas trūkumas būtų tai, kad ši kriptovaliuta, kadangi yra labai populiari ir būtent turi ryšį su interneto kultūra, ji turi polinkį pump and dump schemai ir yra būtent pažeidžiama jai, kadangi, na, tai dėl to populiarumo tapo dideliu taikiniu tiems, kurie taiko šią schemą, šią strategiją, todėl tai irgi yra laikoma viena iš šios kriptovaliutų silpnybių. Tad argi galima prekiauti tokią Dogecoin kriptovaliutą? Tai ją prekiauti galima, bet tai yra susijęs su tam tikromis rizikomis, kaip ir, na, bet kurių kitų priemonių prekyba. Ir, na, prieš pradėdami prekiauti Dogecoin jūs turite tai gerai išmokti, nes, na, tam yra reikalingos kitokios strategijos nei kitais prekybos aktyvais. Todėl svarbu kiekvieną, na, instrumentą išnagrinėti atskirai. Ir kadangi bendra Dogecoin tendencija, kaip ir jau minėta, yra infliacija, tai valiutos laikymas per ilgai arba pardavimas netinkamu momentu gali sukelti iš tiesų didelių nuostolių. Tačiau, na, abu šie bruožai, taip pat tiek infliacinis aspektas, taip pat tai, kad Dogecoin vertė yra pakankamai maža, šiais bruožais jūs galite pasinaudoti savo naudai, jeigu pasirinksite prekiauti, tarkime, Dogecoin CFD būtent išvestinėmis priemonėmis arba sandoriais dėl kainų skirtumo, o ne prekiauti pačia valiuta. Tai Dogecoin CFD gali būti iš tiesų tinkama prekybos galimybė, nes, na, tendencijų nepastovumas reiškia, kad, na, per palyginti trumpą laikotarpį galite gauti pelno iš reikšmingo kainų skirtumo. Ir taip pat galite prekiauti abiem kryptimis, nesvarbu, ar Dogecoin kaina didėja, ar Dogecoin kaina mažėja. Ir taip pat, kadangi jūs iš tiesų neįsigijate Dogecoin nuosavybės teisės, būtent tai rizikos valdymas taip pat šiuo atveju skiriasi ir vis tiek, bet kokiu atveju yra svarbu pažymėti, kad, na, CFDs yra sudėtinga išvestinė finansinė priemonė ir labai svarbu prekiauti tinkamai reguliuojamoje brokerio įmonėje, kad būtų užtikrintas jūsų saugumas ir būtent jūsų lėšų saugumas ir, na, žinoma, valdyti riziką, kadangi tai yra vienas svarbiausių turbūt dalykų prekyboje. Ir einant toliau, kokios yra populiariausios strategijos su Dogecoin, tai iš tiesų pačios geriausios strategijos nustatymas priklauso nuo įvairių veiksnių, tai tarkime jūsų toleruojama rizika, jūsų noras, ta prasme, laikotarpis, kurio norite prekiauti ir taip pat jūsų, na, asmeniniai tikslai, tai toliau pateikiau tokias 3 populiarias strategijas, kurias dažnai apsvarsto prekiautojai. Tai, na, pirmoji būtų prekyba pagal tendenciją, tai ši strategija apima rinkoje vyraujančios tendencijos nustatymą ir prekybą šios tendencijos kryptimi.
Tai kada jums reiktų nustatyti ir sekti vyraujančią Dogecoin rinkos tendenciją ir tam padeda naudojamasis įvairiais techninės analizės indikatoriais, lankiaisiais vidurkiais tam, kad būtų užfiksuojama ta tendencijos kryptis. Taip pat yra prekyba svyruojančiomis svyruojančiomis kryptimis arba swing prekyba, kada prekiautojai siekia užfiksuoti trumpalaikius ir vidutinės trukmės kainų pokyčius būtent bendros tendencijos ribose. Ir tokiu atveju jums reiktų fiksuoti būtent trumpesnį laikotarpio kainų svyravimus ir ieškoti taškų, kuriuose kaina gali pakeisti kryptį. Ir iš tiesų tai yra gera strategija, jeigu norima pasinaudoti trumpalaikiais ir vidutinės trukmės kainų pokyčiais, tai yra truputėlį tokia lankstesnė, tačiau yra trūkumas, kad šiai strategijai yra reikalinga labai aktyvi stebėsena ir gali tekti laikyti pozicijas per naktį, todėl galima susidurti su tam tikromis rinkos spragomis. Ir galiausiai turime prekybą palaikymo ir pasipriešinimo lygiais. Tai yra strategija, kada yra nustatomi pagrindiniai palaikymo ir pasipriešinimo lygiai ir yra priimami prekybos sprendimai, atsižvelgiant į tai, kaip ši kaina sąveikauja su šiais lygiais. Tai būtent svarbu taip pat ir šią strategiją pasižiūrėti. Mes turime ir sukūrę vaizdo įrašą savo kanale, jeigu jums įdomu, kaip prekiauti palaikymo ir pasipriešinimo lygiais, kur kolega plačiau papasakoja apie šią strategiją. Ir iš tiesų tai yra irgi pakankamai patraukli kriptovaliutų ir Dogecoin entuziastų būtent gretose. O toliau taip pat keli patarimai, kaip būtent į ką svarbu atsižvelgti, būtent pradedant mokytis. Tai visų pirma, prekyba būtent Dogecoin yra susijusi su neišvengiama rizika ir noriu dar kartą perspėti, kad kriptovaliutų rinkos gali būti labai nepastovios, todėl yra labai svarbu būti informuotiems apie būtent rinkos nuotaikas, apie naujienas ir viską, kas susiję iš tiesų su kriptovaliutomis ir taip pat suprasti rinkos tendencijas, turėti aiškę strategiją ar taip pat prekybos planą, žinoma, rizikos valdymo strategiją, be kurios neįmanoma turbūt prekiauti, taip pat išlikti disciplinuotiems ir pagalvoti taip pat apie prekybos psichologiją ir apie ją taip pat pasidomėti, taip pat apie reguliavimo pokyčius, naujienų sekimas, kadangi tai irgi daro įtaką kriptovaliutų kainoms ir taip pat pradėti nuo mažų žingsnių, nepastatyti visų savo turimų pinigų, o tik po truputėlį vieną po kito turbūt demonstracinėje sąskaitoje pabandyti padaryti sandorį, niekur neskubėti ir tiesiog ramiai mokytis ir naudotis patikimą informaciją, kokią jūs galite rasti ir tikimės, kad taip pat mūsų informacija jums pasitarnaus. Daugiau būtent apie prekybos sąlygas, tai mes siūlome taip pat galimybę prekiauti Dogecoino ir JAV dolerio pora ir jūs tokiu būdu galite prekiauti bet kur ir bet kada, nebepraleisti niekada prekybos galimybių, o pradėti vos nuo 100 eurų. Ir taip pat mūsų prekybos sąlygas galite rasti mūsų oficialiame tinklapyje admiralmarkets.com ir nustatykite lietuvių kalbą ir viską atrasite, kas jums įdomu. Ir taip pat labai siūlome išbandyti demonstracinę sąskaitą, kuri yra nemokama ir iš tiesų labai pravarti pasimokyti realiomis rinkos sąlygomis, kaip prekiauti, kaip elgtis, kadangi, teoriškai žiūrint yra pakankamai lengva, atrodo, pastebėti tos signalus, tačiau, kai prasideda tas praktinis darbas, iš tiesų pasimato tos ir truputėlį psichologinės būtent savybės, kurios gali net užkirsti kelią, tai tarkime, kokia baimė ar godumas, tai irgi labai gerai prasibandyti ir patys save.
Ir būtent taip pat ir su Dogecoinu yra rekomenduojama, kadangi, na, kriptovaliutos yra tikrai sudėtingas labai instrumentas. Ir, na, toliau grįžtant prie Dogecoin, galime truputėlį ir paspėlioti, kas gali būti su šia kriptovaliuta po 5 metų. Tai nepaisant būtent pastarojo meto mažos žemos vertės tendencijos, yra tikimasi, kad Dogecoin kaina per, na, ateinančius 5 metus gali padidėti ir jos vertė gali pasiekti arba netgi viršyti savo visų laikų viršūnę. Taip pat žvelgiant į pastaruosius 5 metus, na, galima teikti, kad, na, jeigu taip atsitiks, kad Dogecoin kaina kada nors pasieks ar netgi viršys $1 ribą, yra tikėtina, kad tai turbūt įvyks 2030 metais. Ir, na, galbūt ir anksčiau tai gali nutikti, tačiau šiuo metu galime tik prognozuoti, na, bet kokias tendencijas, nes iš tiesų su kriptovaliutų rinka prognozuoti labai tiksliai yra neįmanoma. Ir, na, taip pat svarbu suprasti, kad tokie dalykai kaip rinkos sąlygų pokyčiai, pirkėjų susidomėjimas ar naujų labai konkurencingų valiutų atsiradimas taip pat gali pakeisti, na, prognozuojamas tendencijas ir taip pat Dogecoin vietą kriptorinkoje. Todėl, na, Dogecoin ateitis, kaip ir visų kriptovaliutų, yra nežinoma ir, na, belieka tik tai domėtis, nes tai iš tiesų yra labai įdomi ir svarbi finansinė priemonė, todėl, na, labai įdomu, ką iš tiesų ateitis mums ir atneš. Tai su tokia nata šiandien pabaigsiu savo pristatymą apie Dogecoin. Ir labai labai linkiu būtent nepraleisti artėjančių seminarų, kas iš tiesų yra irgi labai įdomios temos apie valiutų poras, akcijų indeksus ir žaliavas, kadangi jau po truputėlį baiginėjame savo finansinių instrumentų ciklą, tai galite taip pat ir pasiklausyti kolegų. Ir taip pat nepraleiskite svarbiausių naujienų, taip pat sekite mus Facebook paskyroje, kur dalinamės įvairiais straipsniais, taip pat pamokomis, kurios, na, tikimės gali padėti jūsų finansiniam raštingumui ir tobulėjimui būtent šiame aspekte. Ir, na, taip pat apsilankyti mūsų YouTube kanale, kur talpiname visus savo seminarus internetu, kad, na, galėtumėte pasiklausyti, kada jums bus patogu. Ir, na, žinoma, susisiekite su mumis, jeigu turite bet kokių klausimų apie grafikus, apie sąlygas ar šiaip, jeigu turite kokių tais būtent klausimų, tai visada galite apsilankyti ir mūsų puslapyje ir taip pat susisiekti su mūsų biuru. Tai ačiū labai Jums visiems, kurie klausėte. Tikiuosi buvo įdomu ir naudinga. Ir, na, labai labai lauksiu Jūsų kitose susitikimuose. Tai linkiu Jums sėkmės ir geros prekybos.